Saulės elektrinė – brangi ir ilgalaikė investicija. Todėl priimti sprendimą, kieno įrangą ant jūsų namo stogo įdarbins saulę, kokie meistrai sumontuos tą išties nepigią įrangą, reikia gerai įvertinus, kas yra jūsų prioritetai. Mažiausia kaina už paslaugą šiandien gal ir skamba viliojančiai, bet toks pasirinkimas paprastai turi ir kitą pusę, kuri jau nebėra tokia maloni. Saulės elektrinė tai nėra vien tik tai modulis ir invertis, tai yra visas to inžinierinis renginys, prie kurio dirba tikrai ir mūsų įmonėje nemaža komanda. Tai sakykim, pardavimai, kurie pradžiai važiuoja, išsiaiškina jūsų poreikį ir taip toliau, po to dirba projektuotas, dirba techninio padalinio vadovas, kad nustatytų optimaliai, kaip moduliai būtų išdėlioti, kaip sustringuoti ir taip toliau. Ir tik po to gimsta tas kūrinys Saulės elektrinė inžinierinis, kaip sakant, renginys, kuris po to dar būtų, turi būti teisingai sumontuotas ir bet kokiu atveju po to į ateityjų teisingai aptarnavimas. Tai va, tas yra labai labai svarbu. Ir bet kokiu atveju mes dabar į ateitį irgi planuojame siūlyti ir techninio aptarnavimo sutartis klientam ir bet kokiu atveju monitoringai ir kas aktualu galbūt į ateitį labai, tai sakykim, kaip po tokie išmanos namai, kur mes galėtume monitorinti ne tik tai savo inverterį, savo gaminamą elektrą, bet teisingai paskirstyti po namus. Tas labai svarbu. Mes dabar aktyviai prie to klausimo dirbu. Nes jeigu šiandieną mes esam toj saulės elektrinių pirminiai stadijoje, kai mes dedame saulės modulius, inverterius ir gaminam savo elektrą, tai tikrai antras etapas, kuris jau ateina, tai mes galvosime tai, kaip ją ekonomiškai išnaudoti, kaip ją kaupti, pasiskirstyti po namus ir taip toliau. Tai į tą mes labai daug dėmesio kreipiam. Ir be kokio atveju visi mūsų renginiai yra pritaikyti tam. Tai sakykime, jeigu jūs turėsite nusipirkę kažkokius skaldavę iš kelių penkių gamintojų, kur po to jų nebus galima pritaikyti, tai vėlgi gali atsirasti problemų, kad reikės keisti įrangą arba investuoti daug į papildomus prietaisus. Todėl labai patraukliai atrodantis pradinis pasiūlymas gali tapti brangiai kainuosiančių galvos skausmų ateityje. Vienas dalykas aptarnavimo klausimas, antras dalykas vėlgi, kaip minėjau, tai mes esam pirmame etape, o kaip jūs atrodys tavo ta pigi įranka antrame etape, ar jie bus galima vadinti ir smart home ar dar kažkaip, tai tavo didžiulis klausimas, kiek jie reikės investuoti ir kokius komponentus iš jos reikės paprasčiausiai galbūt net ir pakeisti. Bet apie tai labai rimtai reikėtų pagalvoti, aš manau, renkantis tiek tiekėjus, tiek įrangą. Tik gaminti ir naudoti saulės energiją – viena medalio pusė. Kitas nemažiau opus klausimas – kur ir kaip kaupti saulės pagamintą energiją. Apie tai jau irgi reikėtų mąstyti. Nu, matote, visas pasaulis, visa Europa bet kokį atveju kaupia. Didžioji dalis, mes tik tai Lietuvoje turim tikrai tas geras sąlygas, kad galime atiduoti tinklą ir pasimti. Tai iš tikrųjų, bet tai tas perdavimo mokestis vėlgi tikriausiai ateityje didės. Nežinau, kiek jums ateityje kainuos ir vis tiek reikalingas ir balansavimas ir taip toliau. Tinklas nėra guminis, ta prasme. Kaip atrodys ta paslauga, mes nė vienas nežinom. Tai faktas, aš manau, ta ateitis, kad po 3, 4, 5 metų mes visi eisim prie to, kad kaupti ir ESO ir visi skatins gyventojus kaupkite. Ir dabar jau aš žinau, kad nuo šių metų beros startuoja paramos tiek privatiem asmenim, tiek įmonėm, kaupimo įrengimam įsigyti. Ir aš manau, jau tikrai ateina tas laikas, kai reikėtų pagalvoti. Skaitink, mes turim ir Pucelo inverterį hybridinį, turim Soplanto hybridinį inverterį. Bet tik tai tas dalykas yra, kad vėlgi, jums reikalinga šiuo atveju žmogui reikalinga specialistų pagalba, kad mes iš tikrųjų paskaičiuosime, kokio dydžio baterija. Nu, bet baterija iš principo, kaip mes sakom, yra brangi. Bet mes ne vienas iš jūsų nežinom, neturėdami namo suvartojimo, jūsų, kaip jūs vartojate tą elektrą, negalim paskaičiuoti, kokio dydžio baterijos reikia. Nes nu, vis tiek, baterija kainuoja galbūt nuo 3 iki 10, 15 tūkstančių. Ir kitam naudotojui galbūt parčiausiai nereikia tų 15 tūkstančių. Visus priedus sujungus, paskaičiavus, gali laisvai įsiversi 3-4 kW bateriją, kas nu, investicija bus nedidelė. Bet tai bet kokiu atveju išsprendžiamas ir tas emergency klausimas, kad jeigu dingo iš viso elektra, jūs funkcionuojate ir taupote kartu savo naudojami. Todėl negalvokite, kad saulės elektrinė tai tik 5, 7 ar 10 kW ant jūsų namo stogo. Tai tik pati elementariausia informacija – skaičiai, kuriuos neišvengiamai reikia paversti išmanę sistemą, leidžiančią gaminti taip reikalingą energiją ir užtikrinančią jūsų namams ir komfortišką, ir taupų gyvenimą.